Žadintuvą užsistačiau 7 ryto. Tai prabūdau, nu dar galvo, biškį pasnausiu. Bet po to atėjo antras žadintuvas, tai 7.45. Štų keliukai davė vaikai. Tai čia riekavo viską, nu čia visiems buvo įdomu ta palapinė. Tai labai greitai prabūdau, greitai pavalgiau. Ir dabar jau vėl pradeda lyti. Ir 10 valandą atsidaro kita parduotuvė, kur yra šansų, kad galiu ten rasti tų dėkliukų ant kedų. Tai dabar susipakuoju viską greitai McDonald'ą, ten išlauksiu ir tada jau į parduotuvę. Ir tada dviratis supakuotas pakankamai sausai, nes tada, kai pradėjo lyti, lyjo apie 10-15 minučių, o dabar nuputė. O koks taškas, jo. Ir žinau, kad aš čia negaliu išvalyti. Jisai kartai sustiprėja, kartai susilpnėja. Ir nuputė, ir dabar vėl turbūt 15 minučių nelis, po to vėl 15 minučių lis. Bet taip normaliai lis. Tai sėdu ant dviratuko, dabar pusupsis. Taip gerai su išplauta galva, eina savo. Nes jau senai šiaip, kad maudžiausi, tai nu, bent jau galva švarė prieš Bergeną. Susimontavau vlogą, nes pagalvojau, ai, geriau čia pasisėdėsiu, gal biškį apdžiūsiu. Striusiu apdžiūsiu. Dabar saulė atrodo už lango, bet tai ta saulė čia imitacija. Ir čia tas XXL šalia. Ir bandysim ten kažką ieškoti. Lietaus. Ledų buvau pasiėmęs, nu, kažkoksai. Ir kavutės. Iškai gavau ekstra kalorijų, bet šiandien kaip ir kelias lengvesnis pažiūrėjau. 70 km, sukilimas 6,500 metrų, kas visai normaliai. Vakar nuvažiavau 75 km, o sukilimas buvo 1500 metrų. Tai praktiškai didesnis sukilimas negu į North Cape. Bet aš jau kažkaip nežinau, arba tas sukilimas įsidėstęs buvo patogiau, arba aš tiesiog jau tiek pripratau prie tų kalniukų, nes nu dabar man kažkas pasijaučia turbūt nuo 2 km sukilimo per dieną. Tai buvo tik tokia viena diena, kai kilau į Dalsnybos kalną. Apskritai, tas visas Geirangeris, Dalsnybos kalnas, 4 kilai, 2220 metrų sukilimas, vaikai. Bombikė. Ir manau, atiesi, sutikau lietuvius. Čia sausėdžiu, valgau, montuoju vlogą. Ir čia taip čiuk atsisėdo lietuviai. Ir čia išnekas lietuviškas, sakau, o, sveiki. Tai pasišnekėjom, sakau, ką pamatyti Bergene. Nu, taip ten sako, ten pamiršau tą kalno pavadinimą, kur kelia eskalatorius. Ten galima užkilti, bet jeigu lis, tai neaišku, kiek matysis. Dar kas yra Bergene, ten žymu, tai tas akvariumas, kur tu tenėjai tuneliu, bet sakė apie 50 eurų, tai nežinau, ar verta, ar apsimoka. O daugiau tai sako, nu, ką žinu. Gražus miestas ir tiek. Tai aš manau, jame neužsigausiu ir trauksiu stačią galvą link pietų, kur saulutė šviečia ir kur šilta myti. Nu va, atlikiu į XXL parduotuvę. Pasirinkimo kaip ir yra, dabar reikia susirasti, ko man iš tiesų reikia. Įdomu. Prireiks man šitų mažylių kelionį ir neprireiks, kaip jūs manot. Būtų įdomu, ne, su tokiam lėkti per leduką. Gerai, eina prie reikalo. It's more and warm enough, but it's not like it's, this one is like almost winter use. Yeah, almost winter. Yeah. I would need this after 2-3 months.
But my trip, it's after 3 months would be end. Yeah. So I think. But like from the, if you're not gonna go over like Pyrenees or like on the, are you going riding Hardangervidda? You know, from where? I'm planning to go by the north of Netherlands, France, so it's not be so cold as So like because like now in the mountains in Norway it's actually snowing now. Yeah, I'm across them. So okay, yeah. Yeah, across all Norway. So yeah, no. So maybe yeah, this was yeah. That will be the option. We have them in black and we have them in yellow. In black. Yeah. And maybe have waterproof gloves. Yeah, we do have waterproof gloves. But I think it's not 100%, right? Yeah. It's 80. I like these ones. It's like neoprene a little bit. Yeah, it's like neoprene, but it's a lot more breathable, so you don't like get some neoprene is so warm that you get sweaty. Yeah. I don't feel like that's the same with this. Or we have similar in neoprene or less like warmth, so uh-huh. It depends on what you prefer actually. Maybe a little warm. A bit warmer? Yeah. Yeah. If I do have the size, this is neoprene, like the shoe covers. Yeah. Or if that's not enough, then it has to be like either that one or all the way up to. For winter season? Yeah, so there are like ski gloves, they're thick. Yeah. So I think this is okay, I feel like, but I don't want it any thicker than that. Then it's, for me, I think that's uncomfortable. Mm. But yeah, it's not super thick, it's similar to this one, but it's... This one, I think, too thin. Yeah, it could be too, especially over the mountains and stuff, and or in the mornings. The problem now is that tomorrow it could be maybe 2 degrees and almost snowing in Bergen. We don't know, or 20 degrees in sunny. Yeah. But yesterday was really heavy raining all day, so I think after all the day, this one will be. Yeah, soaked. It would be super soaked, and like on a long bike trip, if you're gonna rain that much, it comes to like it works until a point when it's like almost too wet, and then it's gonna be super cold. Yeah, that's like the problem that I have with it. That and this one, I haven't tested it, but Santini is a really high-end brand, so it should be really nice. Better in long distance, right? Should be. Nu ir štai pagaliau atsinaujinau asortimentą, tiksliau net neatsinaujinau, pasipildžiau. Nu, kaip, pirštinės turėjau, bet ten tokios labai paprastos. Tai dabar už 40 eurų jau full nuo vandens pirštinaitės. Nu, turėtų būti full. Ir ant kėdukų už 15 eurų, tai gera kaina žiauriai. Ir dabar iš karties ir užsidedu. Čia lipufkė. Čia užtrauktukas. Dadam. Nice. Ir čia lipufkė. Tai sakė, silpniausios vietos va būtent šitos būna. Tai bet sakė, vis tiek turėtų atlaikyti man kelionę. Plius minus. Tie švedai, su kuriais bendravau, buvau susitikęs prie gal Hopigeno receptionė. Sakė, būtinai, kai būsi Bergene, paragauk jūros maisto, tiesiog gatvės maisto, nes čia viskas šviežia ir, sakė, skonis super, o šaltanas, tai
Na, gal reikėtų save palepinti. Visgi saulė šviečia, vėlgi ne. Tai būtų įdomu tikrai čionais kažką suvalgyti šilto. Ir dar plus gėrybių jūros. Tai gal kažkur čionais reikia prisėsti man. Pakartosiu švedo žodžius. Fucking delicious. Štai čia šitie karališki krabai, kurie yra parazitiniai ir jie iš tiesų viską naikina savo kelyje, visą augmeniją, žuvis ir panašiai. Ir šiaurį galima pilną prisirinkti. Čia naisti net nemanau ir jų yra. Manau, jau šitam regione neberasite jų tikrai. Čia visi bus jie atvežtiniai. Ir jų yra pilna jūra. Jų kojų kilogramas kainuoja 150 eurų. Nu, bent čia Bergene. 150 eurų už kilogramų kojų. Tai principė turbūt vienas krabas 150 eurų. Žinoma, jeigu tu ten valgysi jį, tai tu nesuvalgysi jo vieną, nu, ta prasme, be šansų. Maksimum pusę turbūt. Nu ir štai atnešė man monkfišo, ragausim, atrodo rieboka, tai tas gerai, ir spraitukas. What the fuck? Kas čia per miestas? Tik ką saulė švietė. This is usual for in Bergen, yeah? Just like... Nothing special. It's probably snowing. Now it's the right time. Yeah? If it's summer, then we have to go. Yeah. Just like in seconds. September, yeah. Winter is very depressing. Summer. We had summer? Well, 2 weeks. 2 weeks. That's the best summer. Man reikia dingti šito miesto. Čia tiesiog nupučia tave su to lietumtu. Ir aš jau tą turėjau ir šiandien, ir vakar. O, antra banga. Pareina. Dabar biškis silpnesnė. Miestas gražus, nieko negalima sakyti, bet klimatas man tai bent asmeniškai to neatperka. Žinau, yra tas posakis šuo ir kainamas pripranta, bet na jau ne. Reikia dingti šito miesto ir važiuoti pietus. Esat matę, kad dviračių takas būtų per bėgius. Nice. Only in Bergen.
truputį pasidomėjau, kodėl Bergene tiek lyja 240 dienų per metus. Nes Bergenas įsikūręs yra, jei neklystų, tarp 7 kalnų. Ir atpučiantis vėjas nuo Atlanto vandenyno atneša debesis ir tai debesis tiesiog atsimuša į tuos kalnus. Ir taip gaunasi, kad visą laiką ten ir lyja. Tiesiai, o po apačią Bergenas. Ir va, tokia tiesiog nepatogi, ne strategiška vieta šiuo atveju. Ir visą laiką nuo Atlanto vandenyno vėjas. Ir visą laiką tos kalnus atsimaša debesis ir duoda. Šiandien tai žiauriai. Tokių momentų buvo pup, ir kai duoda, šnioja viską. Bet taip minutė spėjau keltą. Geras. Dabar visas toksai linguojantis. Neramu. Čia jūra ar fjordas? Fjordas. Neramos. Netvira jūra. Nepatinka man tokioj tamsoj, visiška tamsa, tik tai šešėlį matosi. Žodžiu. Bet per Google Maps'us pasižiūrėjau, kur galima pernakvoti, tai nu, yra tokių pora vietelių prie pat uosto. Gal išeis. Būtų gerai, nes jau per naktį nesinuočiu, nes kažkur beltytis. Tai iš ten atsikėliau keltu, čia išlipau ir čia už tų pastatų buvo tokių keletą laukelių, bet bėda ta, kad jie visi buvo aptverti elektrinė tvora, nu nes ten avis gaunasi, bet šiaip žolytis žiauriai gera buvo ir jau galvau galiu per tą tvorą, ten tarp avių pasitiesta palapinė. Bet ai galvoju, reikia kažką ieškotis arčiau tenais šito uosto ir radau. Tenais yra toksai, ką žinau, 2x2 kvadratų platforma prie plaukėlė tokia, labai nedidukia, bet kaip tik mano palapiniai. Ir būsiu truputį atokiau nuo pagrindinio kelio, čionais toksai žvirkeliukas ateina. Tenais yra vienas namukas su viena mašina, tai tikiuosi čia jie neprikips. O aš va čionais, va, ką aš žinau, nu kur daugiau. Visa nieko vietelė. Vanduo teliškuoja, ramu, su vaizdu šiokiu tokiu. Tada ir to ryte galėsiu startuoti iš čia. Įlindau čia į laukiamąjį. Šilta, gera, valgau bandelės, valgau varškę, laukė pilą, blemba, regionas tragedija. Neaišku, kiek dar taip laiko pils. Ten pasidėjo parą banką krauti, mašinas laukė keltų, keltas atplaukė, o man palpinė ten kažkur. Reikia dimti iš čia ir kuo greičiau.